Labas bičiuliai, sveikinu su jumis kaip visada iš saulėtosios Ispanijos ir šiandien mes su jumis tęsiam pokalbį apie vaikų auklėjimą. Praeitame video jūs palikote nemažai komentarų, kad jums yra įdomi šita tema ir jūs norite tęsinio. Dar kartą bičiuliai jums pasikartosiu, aš esu perskaitęs vieną didelį rinkinį, kuris susideda iš trijų knygų Julijos Hippenreiter. Jinai yra mokslo daktarė, psichologijos mokslo daktarė, labai jinai yra gerbiama Rusijoje ir tikrai kaip specialistas yra neįtikėtinas. Taip kad bičiuliai, tiesiog dėkit man laiką avansu, nes praeitas video buvo fainas, šitas video bus neka mažiau informatyvus, taip kad dėkit laiką, jeigu dar nepasidalinot šito video su draugais, būtinai dalinkite su draugais. O mes po galais pradedam. Žiūrėk, šiandien su jumis noriu pasidalinti 12 dalykų, kurie neveikia auklėjant arba ruošiant vaikus gyvenimui. Dalykas numeris vienas, kuris neveikia įsakymą, ypatingai jeigu pas mus yra kažkoks konfliktas. Renkis, prašau, mes važiuosim į miestą, arba važiuosim ten į parduotuvę, arba dar kažkur, arba eisim kažkur. Vaikas nenori, ir mes pradedam daryti, kaip sakyti įsakymus. Renkis, greitai, atsistoji, stok, davai, daryk, maukis kelnes ir taip toliau. Tas neveikia. Tie iš jūsų, kurie turit vaikų, puikiai tą suprantat, vaikai labai keistai tai reaguoja. Jeigu suaugęs dar gali suprasti tai kažkaip, tai vaikai visiškai to nesupranta ir galite kiek norit jam įsakinėti. Dažniausiai tai bus atvirkštinė reakcija, tikrai negausit norimo rezultato. Numeris 2, kuris neveikia, grasinimai. Tik pabandyk va dabar va čionais žengti tą žingsnį. Tik pabandyk man neapsirengti, tik pabandyk man tai paimti, tik pabandyk tai numesti, tik pabandyk man, nežinau, ten, nusikeikti arba dar kažką, va, tik pabandyk man suduoti ten, pavyzdžiui, ne, būna vaikai, tipo, juokais mušo mamą ar taip toliau, arba ten spardo iš kojos, pavyzdžiui. Grasinimai neveikia, vėlgi, tie iš jūsų, kurie turit vaikų, puikiai tą suprantat. Tie iš jūsų, kurie dar neturit vaikų, suprasite, grasinimai neveikia. Trečias dalykas, kas neveikia, moralizavimas. Visi berniukai kaip berniukai, o tu o taip. Arba reikia gerbti ten vyresniuosius, reikia šiukšles surinkti, reikia tą. Ypatingai, jeigu tai yra, sakykime, moralizavimas ne per gerą pusę, turėk omeny, reikia surinkti po savęs šiukšles tam, kad būtų švari aplinka ten, kur mes gyvenam. O jeigu jau kažkas įvyko ir tada moralizuoti. Kaip tu galėjai, tau reikėjo paimti tą šiukšles, negalima mesti šiukšlių, negalima taip kalbėti su mama, vėlgi pakeltas tonas, moralizavimas, dėja, bet neveikia. Ketvirtas dalykas, loginiai pamąstymai, jie neveikia. Ašgi tau, va tu nukritai dabar, ne? Ašgi tau sakiau tau čia nelaipėt, kad ir sakiau, kad nukrisi, va nukritai, matėjai, aš tau sakiau. Nu, neveikia, bičiuliai, neveikia su vaikais tai. Numeris 5, kas neveikia, patarimai arba jau paruošti kažkokie sprendimai. Kažkas vaikui, pavyzdžiui, nepavyksta, jisai ten verkia arba dar kažką, ir jūs nesuprantat, kaip reaguot, ir sakot, o tai tu vat paimk ir padaryk, o tau nepavyksta, o tu paimk ir padaryk, o tu vat paimk ir apsirenk, tau nepavyksta apsirenkti, o tu paimk ir apsirenk. Neveikia irgi. Numeris 6, kas neveikia ir iš tikrųjų netgi labai smarkiai žaloja, nes neretai vaikai tą prisimena ir mums atrodo, kad tėvams mums atrodo, kažkada jisai pasakiau, o jisai po to prisimena 30 metų arba 50 metų, tai nešioja savyje, tai neveikia toks dalykas kaip įžeidinėjimai, neklaužada, vėl pas tavo viskas krenta iš rankų, vėl tau nepavyko, vėl tu nukritai, vėl tu susižeidėjai, kaip tu taip neklaužada, eik tu neklaužada. Neveikia, bičiuliai, tokie dalykai. Neveikia. Negalima taip sakyti savo vaikams. Jeigu mes norim iš tikrųjų paruošti gyvenimui vaikus tinkamai, kad jie būtų laimingi, kad jie turėtų tinkamą savivertę, reikia ir tinkamai kalbėti su vaikais ir bendrauti su jais. 7. Dalykas yra įdomus labai. Vėlgi, šitie visi punktai yra iš Julijos Hippenreiter knygų. Kaip guosti vaikus? Jinai patarė sakyti ne, oi, koks tu šaunuolis, kad davai 10 balų, o sakyti per savo prizmę. Aš tavim didžiuojusi per save. Būtent taip Julia Hippenreiter sako, kad reikia paguosti vaikus. 8. Dalykas, kas neveikia, pasišaipimai. Verksnys, oi, pažiūrėkit, tik tai mergaitės verkia, o tu berniukas, pažiūrėk, kiek tau metų, 4 metų, tu vis dar verki. Verksnys, ką tu darai, arba, oi, pažiūrėk, ką tu galvoji, tu čia princesė esi, pačiai reikia rengtis, gyvenime su tavim niekas nesisaskins. Pasišaipimai štai tokie, jie irgi neveikia. Iš tikrųjų, aš jums noriu prisipažinti, aš kaip tėvas, kai kada man irgi noriu pasakyti, tu esi berniukas, neverk, nu kiek tu gali verkti, verksnys, kodėl tu taip darai. Bet, nu aš tikrai, aš
Nes net prieš perskaitant šitas knygas, aš žinau, kad tas neveikia ir negalima taip daryti. Ir aš stengiuosi save pagauti prieš tokiems žodžiams išprūstant iš mano burnos. Devintas dalykas – interpretacijos. Neveikia interpretacijos. Pavyzdžiui, vaikas yra prastos nuotaikos ir jisai neprašo jokios jūsų pagalbos ir taip turiu. Nu, čia jau vaikas, turbūt nuo 5, nuo 7 metų, maždaug taip. Ir jūs bandote spėti, interpretuoti. O tai klausyk, o tu tai dabar esi prastos nuotaikos, nes tu susipikai su Diana, pavyzdžiui, ne? O tai, Viktorija, tu esi dabar susipykus, mėloji, dėl to, kad tavo Artūras nepaskambino, arba jūs su juo susipykot, arba jis atėmė tavo žaislus, ne? O kaip tas berniukas, vat, mokyklo, interpretavimas štai toks? Motociklas pravažia. Interpretavimas štai toks irgi yra neveikiantis. Dešimtas dalykas – tyrinėjimas. Vėlgi, jeigu matot, kad jeigu jūs klausiat kažko vaiko ir jisai nenori atsako, arba tiesiog atsako taip arba ne, bet nenori su jumis dalintis, o jūs tyrinėjat, o kas, o kaip, o kodėl, o ta, ir tarsi terrorizuoja tokiais klausimais. Supraskit, vaikas nori kažką pasilikti sau, jeigu tai nėra kritiška, nu jūs matot, kad jisai, pavyzdžiui, ten ne depresijoje visą savaitę vaikšto, tai tiesiog palikit jį ir nekomentuokit, nebandykit tyrinėti, o kas, o kaip ta mergaitė, o kaip tas berniukas, o kaip mokykloj, o ką tėvelis pasakė, o ką mamytė, netyrinėkit to. Netyrinėkit. Vienuoliktas dalykas – užuojauta. Julia Hippenreiter, knygų autorė, sako, kad neretai yra geriau tiesiog patylėti, negu pasakyti, oi, vargšiukas, tu. Kai kada, tik tai tėvai tą supras, reikia perprasti savo vaikus, tik tai tėvai supras, kada geriau yra patylėti, negu reikšti užuojautą. Na ir dvyliktas dalykas – juokai. Jeigu yra konfliktinė situacija, juokais spręsti konfliktą yra nesąmoninga. Konfliktai, jie kaupiasi. Ir juokais sprendžiant konfliktus, mes tiesiog bėgam nuo atsakomybės ir viskas. Konfliktas savaime 99% neišsisprendžia. Savaime jisai niekaip neišsispręs. Bet turiu kitų minį, vienas neišsispręstas konfliktas, kitas, trečias, ketvirtas, penktas, dešimtas konfliktas, tai jau savotiškas burbulas toksai susidaro. Konfliktai kaupiasi. Ir adata jau artėja prie mūsų burbulo, puf, ir jisai gali susprogti. Bičiuliai, aš dalinuosi su jumis ne mano nuomonė, ne kažko kito, aš dalinuosi tą informaciją, kurią esu perskaitęs įvairiose knygose. Su kuriais punktais jūs sutinkat, su kuriais punktais jūs nesutinkat. Būtinai parašykite komentaruose. Šitos video aš darau ne dėl savęs, šitos video aš darau dėl jūsų. Man yra malonu su jumis pasidalinti naudingą mano akimis medžiagą, todėl iš jūsų labai noriu grįžtamų ryšių. Ir būtinai pasidalinkite šito video su draugais, aš pamatysiu jūsų reakcijas ir suprasiu, kad jums tokie video yra įdomus ir susimatysim jau kitoj daly. Su jumis buvo Vadimas Zizas. Like, koment, prenumeruoti. Iki.